šiaip jau spauda tyli apie viską. Bet, pavyzdžiui, Benkunsko šitą istoriją, kurią jūs papasakojat, aš norėjau, čia buvo iš viso iki Anušausko išėjimo ir pasakymo, kad mes vežam karius. Numeris vienas. Čia buvo numeris vienas, bet nei viena žiniasklaidos priemonė šito nepasakė. Būsime pirmieji iš tikrųjų ir paskleisime šitą žinią plačiai. Ir ką jūs pranešėte, kad Benkunskai. Šilutėje turi ir visam rajone. Tas pats Kunsas, kuris apkaltino, kad Žemaitaičio, Benkunskas Kunsas, kuris apkaltino, kad Žemaitaičio namas neteisėtai ir gavo per visus per ausis, tai dabar tarėsi matytų teisėjais, kad kažką gero toliau nuveiktų, net statybos inspekcija pasakė, kad tu popšie kvailas esi, žinai. Tai jie turi tokį šeimos centrą Purieną. Purieną. Purieną, jo. Taip. Ir keletą žmonių į mane kreipėsi, kada... Bet ten šeimos brandulys, ane? Ten yra, tėvas nesivelė tenais, uh-huh. Ten yra būtent Benkunsko broliai, vat, nu, pagrindinis yra... Jis taip pats turi Vilniaus meras ten dalį? Nežinau, žinokit, aš manau, kad faktas, kad turi, tai čia faktas, nu, tai natūralu, tik tai Žemaitaitis deklaruoja savo šeimos biznius ir akcijas, o jie matai nedeklaruoja ir dar sugeba lanką parašyti, kad Seimo narys negali turėti biznių rūkio, tai man norės prašyti tam žurnalistui, ar tu iš kvailumo toks kvailas, ar tu tiesiog nesupranti, ką tu šneki, žinai, tai Seimo narys gali turėti verslą ir Seimo narys privalo turėti akcijas, neturi niekam užleisti, neturi niekam slėpti, kaip daro Kreivys, ne, ir žmonės turi žinoti, kokios akcijos įmonėse valdo Seimo narys ir kur gali būti interesų konfliktas, nu, tai čia ir yra pagrindinė, nu, mano bent jau toks vaizdavimas. Bet Benkunskas, kuris nedeklaruoja, net tiekia, jeigu man tai pasižiūrėsime. Papasakokit žmonėm apie Purieną. Ką daro Purieną? Nu, taip, Purieną teikia gydymą žmonėm. Ir įsivaizduokite, va, savivaldybės tarybos nariui, ekonomikos komiteto pirmininkui, uošvieniai, net sausio mėnesį, kiekvieną dieną jie matėjo ten karpę nagus, ten... Uošvieniai. Nu, savo uošvieniai. Nes savo uošvieniai, bet tos to tarybos nario uošvieniai karpė. Bet realiai jisai, nu, nežinojo, kad karpo, bet pasirodo karpo, nu, oras karpo. Ir jis įėjo į duomenų bazę sveikatą pasitikrinti ten, dėl recepto dar kažką. Nu, ir mato, kad, nu, kad kiekvieną dieną kažkas ateina pas į namus. Ir daug aš vienį gydo. Bet čia iš tikrųjų mes daugiau tokių provokacijų padarėme. Gerai, bet. Tai uošvienė gulėjo reanimacijoje. Čia kita uošvienė. Dabar galima, jeigu taip, gerai, tada padėkime. Ir kasdien vaikščio, nors realiai tas žmogus tvirtina, nei karto tarybos net narys nebuvo nei karto. Dabar turiu kitą. Aš turiu dabar iš viso 17 tokių įvykių. Iš tų 17 įvykių šiandien yra topų topas. Čia kaip tapkė čekučius jėmė iš ten, kai kažkas tarybos narys iš 56 atsiskaitė, bet ar kito ko, nei tas mūsų skaidruomenis korumpuotas, kaip tenais dabar skaidruomeniškiausias Malinauskas, ane, kur čia visus skaidrina irgi tenais, nei Tapinas, nei Šūra, net nesugeba nuvažiuoti į Šilutę, į pažiūrėtų Poršui, tų Mersų prabangių ir tų BMW ir visų kito. Čia tos Purienos. Purienos. Dabar žiūrėkite. Purienos, Poršai ir BMW. Atsitinka toksia situacija, kad, nu, visiškai nei šio, nei iš to, moteris virš 70 metų, blogai susveikata, išeina širdies ritmas, paguldo ją į ligoninę, šiltai reanimacijų nuiguli, sako, čia visai vaistai buvo netokie skirti gydyti, čia sako, jis žmogų numarinti, čia, nu, kas čia vyksta, ir jų žmogus, tos moters, na, anūkė, sako, nu, aš šiek tiek gaudausiu medicinos rytį, sako, aš noriu pasižiūrėti. Na, yra jie mano kaimynai. Pasižiūrėjo į e-sveikatą ir išaiškėjo, kad Benkunsko Skunso įmonė Purieną mūsų sveikatos centro suteikė 145 paslaugas žmogui nei karto pasinėt nebūs. Reanimacijų gulinčiam. Čia per bendrą. Dabar apie reanimaciją. Žmogų paguldo į reanimaciją. Tą dieną 11 valandų 16 sekundžių. Jis tai žmogus guli reanimacijų. Bet tą pačią dieną Purieną sugeba atvažiuoti pas į namus ir suteikti netgi dvi paslaugas. Nu, nėra... Kokias, papasakokit, kokias. Čia yra sunku nustatyti, bet mes nustatome, kad tai yra anestezijos ir intensyvios terapijos slaugytojas, tai yra masažas panašu, kad buvo suteiktas. Kita paslauga buvo kraujo paėmimas. Ir tai viskas vyksta kas dvi valandas. Vardikoj ligoniniai. Namuose jie užrašė, kad buvo. Jie rūta užrašė, kad jie namuose. Žiūrėkit, pacientė guli reanimacijoje. Valdiško ligoninį. Jo, valdiško ligoninį. Šiltas ligoninį guli. O Purieną... Tuo metu namuose jie gydo. Namuose. Jie masažuoja pats Benkunskas atvažiavęs, suprantoj vietoj. Kraujai tikrina, pulsą žiūri, plaukus karpo, nagus karpo, dar kažką daro.
Ir ta vat guli ligoninė, aš specialiai įsitraukiau tą vat ligoninės gulėjimo laikotarpį, tai va 1, 2, 3, 4, 5, 6, nu nebent nesimato, dar suteikė 8 paslaugas per tas 5 dienas. Ir visur parašyta, namuose, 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 namuose. Ir už tai gauna pinigus. Ir dabar aš pradedu skaičiuoti. Pinigus iš ligonių kasų. Jo. Ne iš močiutės, bet iš ligonių kasų. Čia yra dulkys, kuris leidžia dulkinti Lietuvą be sveikatos sistemos iš ligonių kasų. O dabar, Rūta, įsikipkite į rėmus, mėly gyventojai. Prasidaro Žemaitaičiai, žinot, nu tas bjaurus tas Žemaitaitis, kad kaip be būtų bjaurus, bijau, kad Navalno likimas neištiktų. Kito mes negausim. Jo, ir aš, žinot, suprantu, užklausiu ligonių, tiksliau pats bijau klaus, nes nu, man jie matyti melos, nes suprantu, kad su ligonių kasom jie deda į kišenį ir matyti ten pinigus galimai gal ir stumdo, reikėtų sakyti čia galimai, nes įrodymų neturime. Jie pateikė mums savivaldybei raštą, o čia žiūrėkite, Rūta, ir įvyksta stebuklas Lietuvoje įvyko. Stebuklas, net Puriena, kurių Šilutė yra 34 tūkstančiai gyventojų, jie sugebėjo per metus suteikti 64 tūkstančius nutolusių paslaugų. Paimkime Purienos darbuotojų skaičių. Purienoje dirba ne? Namuose. Čia namuose. Taip, čia iš ambulatorijos kažkas tai jo, fiziškai vaikščia. Slaugytojai ateina, apkerpa nagus, pavalo užpakalį, ten leidžia vaistus ir panašiai. 64,160 paslaugų namuose. Jo, aš paimu Purienos darbuotojų skaičius. 89. Padaugino, padalino 64,89, gauno ten apie 720, atrodo, net ant tų paslaugų. Čia per metus. Tai reiškia, visi Purienos darbuotojai kiekvieną dieną dirba su 5-7 pacientais. Prie vieno paciento reikia praleisti nuo valandos iki 1,5 valandos. Tai reiškia 8 valandas. Tai Purienoje, reiškia Šilutėje, niekada durys nėra trakintos. Administratorė nedirba, direktorius nedirba, sekretorė nedirba, buhalterė nedirba, finansininkas nedirba, valytoja nedirba, niekas nedirba, jie tik vaikšto paskaitas babutės senelius. Bet čia, Rūta, dar ne pabaiga. Mes turime dar vieną įmonę, UAB Šviekšnos ambulatorija. Nu ir ten labai sutapimai, dar vienas sutapimas pavardžių. Dar sutapimas, tai ten yra Vyčius toksai, jo sūnus, jo tėvas buvo Šviekšnos psichiatrinės direktorius, labai aktyvus konservatorius, visą laiką buvo su Benkunskais, nes, kaip žinote, Benkunsko teta Šilutė Švėkšnė yra tokia Bumblauskinė. O Bumblauskinės vyras kartu su Vyčiumi dirbo Švėkšnė. Jisai buvo direktorius, o jisai buvo ūkio klausimais. Abudu buvo realiai atleisti už darbą, už netvinkamą dokumentų tvarkymus, panašiai. Aišku, nelaimė atsitiko, direktorius užsimušė bevažiuodamas tada į darbą, labai sustenyvykis buvo automobilį. Pas jų yra dar didesnis stebuklas. Pas jų dirba 19 žmonių, o suteikia paslaugų už 13 tūkstančių rūtą. Tai reiškia, jie 13 tūkstančių vienetų jo. Tai reiškia, jie suteikia 820. Švėkšnėmės žmonių tiek realiai neturim. Bet įdomu yra tai, ką jie sako. Kad, nu, galimai sako, mes atvažiuojam ir tas paslaugas sutikinėm. Bet aš randu, kad kas 3 valandų skirtumą tose paslauguose. Tai jūs įsivaizduojate, jeigu ją pamasažavo moterį 20 minučių, ne ar pusę valandos, tai laukia, reiškia, 3 valandas, kol galės paimti kraują. Reiškia, kaip gudriai daro, reiškia, skirtingas specialis... Tai yra aferistų, nu... Jau kaip man kaip teisininkui tai įdomu. Bet jūs pasakykit pelningumą, nes net Austėja Landsbergė negali pavydėti pelningumą. Austėja Landsbergė nepavydė 2%. Jūs įsivaizduojat, jų pajamos yra 5,9 milijonai Purienos, pelnas 1,449 tūkstančių, nu, falinam 1,5 milijono. 26, kiek čia, 47%, ne? Šiek tiek matematiką reikia pasitemti. Tai jūs įsivaizduojate, nu, aš nežinau, apart ginklų, narkotikų, žmonių prekybos ir farmacijos, kad toks biznis rajone būtų. Ir po to jūs visi stebėtės, kad sveikato sistema neprieinama, bet randame kitą informaciją, kur labai sunku ją dabar įrodyti. Čia jau dabar Rūta reikia sakyti galimai. Nes bendrauju aš iš tenais iš įstaigos su 2 darbuotojom, nu, sakau... Švėkšnos ar... Ne, Benkunsko. Iš Purienos bendrauju. Sakau, gal galit man jūs moteris atsakykit, va šeštadienį mes sėdim šnekam su jom, sakau, jūs man pasakykit, kaip šitas daromas yra, kosme, nu, man įdomu.
Tai va čia reikia sakyti galimai, gali būti aš esu neteisus, todėl aš galiu tikrai reikia sakyti galimai, kad nepaeitume mes į teismą Rūta būdu. Pasirodo, ateina Rūta Janutienė į Purieną. Taip. Duoda kraują, pridavus kraują jinai pareina namo, po 2 valandų užrašo, kad paėmė kraują iš jos namuose. Kad daugiau paimti, kad didesnis koeficientas. Ta uošvienė kita, vat, kur vos nenumirė reanimacijai, išaiškėjo, kad gydytoja pagal iš dangaus parašytus kraujo tyrimus, pagal šlapimo tyrimus paimtus namuose įskyrė vaistus. Ir dabar išaiškėjo, kad tie vaistai visiškai buvo netinkami ir netitiko jos gydymo sistemos. Tai reiškia, tyrimai buvo tarp 100 visi klastojami, visi naikinami. Tai yra baudžiamasis kodeksas 300 straipsnis. Bet taip kokia nors byla pradėta, kas nors tyrinėja tai, šitas žiūrėkit, prokuratūra net nesureagavo, ne? STT net nesureagavo, ne? Dulkys, kuris leido dulkinti Šilutės gyventojams Purieną ir Švėkšnos ambulatorijom, net nesureagavo, STT net nesureagavo. O ir ligonė, parašė, pavyzdžiui, savivaldybė, ten aš mačiau pas jūs, jie jo. Tyrinėja visą kitą, skelbė visą šitą. Dabar savivaldybė, dabar jau savivaldybė sustabdė jo to klausimo svarstymo, šią savaitę ketvirtadienį tarybai priėmimas, tai panašu, kad bus nebepriimtas, bus kreiptas į institucijas ir panašiai, bet čia aišku priklauso. Dėl Purienos, ne? Jo, tai aišku, ir, aišku, čia priklauso nuo pačių žmonių, ar jie nori liudyti. Jo, ar jie nori liudyti, ar jie nori kreiptis. Mano pareiga buvo paviešinti, o jūs tirkite, jau čia tai jūsų reikalai. Purieną, man atrodo, teikia paslaugą bėgiojimo pas pacientus ir pasirašy, kad tikrai buvau. Jo, bet matote, yra bėda, mes turime daug filmuotų medžiagų, mes turime 17 pacientų, kurie leido pasinaudoti ir leido patikrinti jų duomenis. Tai jeigu Kamarausko uošvienės jau jie trina, tai vat, mes turime ištrynė. Kitus. Jo, jie ištrynė. Ištrynė aplankimus. Jo, bet yra bėda, kad mes turime labai daug prisifilmavę. Tai gerbiamas Benkunskai Skunsai. Nebetrinkite, nebevarkite, tiesiog atsiprašykite ir į biudžetą, kuriuos gavote beveik 600 tūkstančių, jeigu mes teisingai skaičiuojame, jeigu mes klystame, mes jūs atsiprašome, tai gražinkite jūs tos pinigus į biudžetą, sakykite, kad gopšumas buvo užvaldęs jūsų emociją, nes jūsų Porsche spalva netinko ir jūs pirkote kitą. Kas įdomiausiai, gerbė Rūta? Ir jie prisipirko už tos pinigus, jie prisipirko prabangių. Porsche, BMW 7 turėjo, Mercedesą turėjo vieną moderniausių S-klasę. Čia tam, kad nuvažiuoti greičiau pas bubutę. Tai aš ir parašiau, bet įdomiausia tai, kad dvi naujos mašinos, kurių bendra vertė yra apie 200, gal ko gero 50 tūkstančių rūtą, jos buvo nupirktos 3 dienų skirtumų, 23 ar 27 dieną, jau aš dabar, vat, jeigu pažiūrėtumėm, to jau aš gal atidarysiu. Tai dulkiai niekaip galai nesuina. Matote, dulkiai aplama yra sudėtinga su ta problema, jam supratimu, jam yra su iš tikrųjų. Valstybinė medicina, jam ten nuostolis, va čia žmonės iš tų pačių jo, jam nuostoliai, jam yra dideli nuostoliai. Mažai. O įdomiausiai, kas šitoje dalyje rūta, kad pasirodo galima nuosmeninti duomenis. Ir va dabar žiūrėkite, ką vat, pona Žemaitaitis bjaurus, ta Žemaitaitis bjaurus, vat, plačiau paimsim, pažiūrėsim. Ką ponai Benkunskai padaro? Ponai Benkunskai savo Porsche'us, pažiūrėkite Rūtą, savo Mersus ir matyt dar vieną BMW, kaip aš suprantu, jie nuosmenina. Palieka tik tais Toyota Camry ir Toyota Rava ir Toyota Corolla. Matot, Rūta, kaip, bet pažiūrėkite, ką parašo. Kainos, dabar žiūrėkite, kainos turi būti. Nerašo. Ne, ne, ne. Ne? Ne, ne, ne. Va, pasižiūrėkite. Gale 370 kW. Va, tai čia jau yra Porsche, o ši čia yra matyt Merso. Arba, ne, tai čia Mersas 4-litrinis, o ši čia 3-litrinis. Ir žiūrėkit, benzinai. Ir konservatoriai sako, žalias kursas, žalias kursas. Įdomu yra tai, Rūta, kad viena mašina nupirkta 23 metų rugsėjo 29 dieną, o kita mašina nupirkta rugsėjo 26 dieną. Ja, ir va čia dabar jau galim tą pirmą paveikslėlį dar kada parodyti. Į visą tai Benkunskas reagavo labai paprastai. Matyt, patarė, ten kažkas tai juokauja, kad tikriausiai patarė koks nors piaršikas, sako, kad jinai viską nuplaus. Ir jo. Va čia jisai staiga su katinais. O jisai su katinais, jūs man pasakykit, dėl to, kad baltkepą jie ten balina ir baltkepas dabar jau tampa toksai, nu, kaip ir viskas tvarkoj su juo. Ne, jis tos katinus veš broliui į Purieną, tiem seneliam, kurie neprieupinti visiems po vieną katiną dovanos. Tai nes, nes matote, skunsą dovanoti tai negali, nesmirdė, o jeigu Benkunskas skunsą dovanosi, tai smirdės namuose. Tai jis dovanoja katinu.